Kantrybės taurė. Prasideda kantrybės taurė ir Egidijus jau renka numerį, skambintim kažkam, jau dabar skambintam, na, tos žmogus ir žmonės apskritai turėtų dirbti lyg ir, taip, laukiam signalo, vis dar laukiam, tokia įdomia situacija, pasitaiko kartais gyvenime, nežinau, ar tai pasitaiko. Labą dieną. Sveiki. Čia aš paskambinau dėl alkotesterio, ne? Taip. Labai gerai, čia Revitas, ne? Taip. Norėjau dar pasitikslinti, jūs esat Brooklyn'e įsikūrę, jo? Taip. Matot, yra toks dalykas dėl alkotesterio. Man panašiai prieš mėnesį kažkur žmona gimtadienio proga nusprendė pašposyti ir, žinai, padavanojo man alkotesterį. Jis sakė, kad pirko jį iš jūsų. Ar pusantro šimto panašiai lyto. Na ir pamanykit, praėjusi penktadienį su draugais išgėrėm biškį ir prieš sėsdams prieš vairo papučiau, žinai, buvau pasidėjęs į automobilį ir parodė 0,35. Na, kiek žinau, kad galima. Tiek, kaip sakant, įpus, žinai, gražiai pradėjau važiuoti, žinai, ir kaip būna, kaip vas ne per filmus už kampo, žinai, išlėk policininkai su švyturėliais ir sustabdė mane. Ir papučiau jų aparatą. Aš pats sakau, aš savo turiu, man sakau, rodo 0,35, žinai, jie sako, nu, papusk, nesvarbu, žinai, jie ten savaip visaip. Nu, papučiau pas juos, jie man rodo promilę, sako vyrukas. Sakau, netiesa, žinai, papučiau, aš jį savo parodžiau, jiem rodo pas mane 0,30, dar mažiau. Žiūrėkit, aš jums tada tokiu atveju, matai, nelabai ką galiu padėti, mes tik pardavėjai esam. Jūs paskambinkit, internetą turis? Internetą turiu. Tai pažiūrėkit, alkotesteris.lt yra Vilniuje, tiekėjai mūsų. Aha. Tai va, pabandykit jiem paskambinti ir papasakot tą patį dalyką, nes mes, sakym, mes ką gaunam, tą parduodam. Nu. Ir aš tai nelabai ką galiu pasakyti jums dabar tikliai. O tai pas jumis pakeist nebūtų įmanoma tada apskritai jo? Prietaisa? Nu. Jeigu ten bus defektas, mes pakeisim. Nu, o... Bet jūs pabandykit jais pasiskambinti ir pasiklausti, nes tai, tarp ne, išsiaiškinti, kurioje vietoje bėda yra. O žiūrėkit... Bet kokį atvejį siūsim į Vilnių tą daiktą... Jūs galite pas mus atnešti, mes siūsim jiems. Tai gerai, tai žiūrėkit, atnešiu tą daiktą ir atsinešu butelį. Nu ir ta prasme, vat galiu išgert, matot, galim išgert ir galim patikrinti vietoje. Va tada, žinai, jau tada man matot, pačiam būtų kaip, aišku. Kaip jūs galvojate, kodėl alkotesteriai kaina, sakim, pas mus yra nuo 20 litų iki vitrino iki 1000 turim. O realiai, kur policija naudoja, yra 3000. O. Tai va, tai dabar pati pagrindinė bėda, kodėl jums buvo. Todėl, kad... Tas daiktas, kurį jūs pirkot, jis yra pučiamas per atstumą. Jeigu jūs statysit ant laboratorinę prietaisą, jis rodys tą patį, kaip jis brangus. Nu, arba ten, sakym, turės paklaidą iki 20% jiems yra leistina. Ui, aš tai skaičiu. Ką? Alio. Alio. Taip. Tai nes, o kaip su licenzijom yra tenai? Nes, nu, licenzijom jiegi turbūt patikrinti kažkas prieš mane, kaip sakant, tai turėjo papus. Alkotesteris.lt yra įmonė. Nu. Ir ten pabandykit išsiaiškinti. Jie visai Lietuvai policija prūpina alkotesteris. Jis viską išaiškinti. O mes tai... priimsim, nusiusim jiems, kražinsim atgal. Mhm. Tai... servizą padarysim. Tai gali pas jumis atvažiuoti tada? Gali. Būsi dabar, iki kelių dirbat? Ne, aš dabar nebūsiu šiandien, bus pardavėjas. Bet dabar mes eksperimentais neužsiimsim. Mes tik išsiusim į Vilnius. Nu, bet kada rytoj būsit? Būsiu rytoj. O tai ką, jūs brandy ar degtinę mėgstat? Ne, tai aš jums noriu pasakyti, kad mes eksperimentais neužsiimsim. A. Mes tą daiktą išsiusim į laboratoriją. Laboratorija jums, jeigu norit, išrašys raštą, uždės antspaudą ir pasakys, jis rodo gerai arba blogai. O tada jau į policiją galėsiu kreiptis, kai man tie baudą išminusuot visą. Jeigu jūs norėsit į šitas... Ar į teismą? Tai žinot ką, jūs gal tikrai į teismą geriau kreiptumėte. O į policiją ne? Nes jums nei policija, nei teismas nenulios alkotesterio rodmenų. O tai nei... Tai, palauk, nebesusigaudau jau. Tai ką dabar daryt? Tai rytoj galiu atvažiuoti su buteliu? Aš galiu pats parodyti. Aš dar kartą noriu pasakyti. Jeigu jūs turite pretenzijų prietaisui, jūs galite jį pas mus palikti.
O jeigu norite išsiaiškinti, kiek ir kurioje vietoje bėda buvo, tai skambinkite alkotesteris.lt. Tai jūs čia nuo manęs atsirašot, kaip sakant, nenori. Mes neturim laboratorinės įrangos. Ir mes negalim jum patikrinti šito prietaiso vietoj. Tai, kad aš išgėriau ir įpučiau, nieko absoliučiai nereiškia. O tada žiūrėkit. Gerai, tarkim, rytoj atvežu patikrinamą arba nepatikrinamą, ką jūs nuvežat ten į tą laboratoriją, o jeigu man patikrint, tarkim, kad tas alkotesteris buvo geras ir man, tarkim, man rodė tada 0,35, ane? Bet policininkų rodė tada 1 promilę. O kaip tada? Aš nesiruošiu su jumis ginčytis, ar jūs gerai įputėt, ar blogai įputėt, ar pakankamai, ar nepakankamai. Šitas prietaisas už 1,5 litų, jis nematuoja nei oro srauto, nei kiekio išpūsto į alkotesterį. Skirtingai nuo tų prietaisų, kurie yra brangesni. Žmonės nusiperka patį pigiausią prietaisą ir tikisi, kad jį bet kaip pabūtus, jis išduos tokį rezultatą, kaip tas prietaisas, kuris kainuoja 100 kartų brangiau. O tai, nu, mane 100 kartų brangiau, bet tada aš brangesnį nusipirkčiau, klausykit iš jūsų, nu, perpirkčiau tada. Nu, kad man ramu būt pagaliau. Kaip pasakyti, šiaip tikrai labai blogai girdžiu, nežinau, jūs rašinėjate ar kažkas, bet labai vos girdžiu. Nu, nežinau, gal STT įrašinėjo, bet gal. Tai, sakykim, gal jis vorankų įrangą naudojate, nežinau. Jūs atvažiuokit į vietą, mes viską jums papasakosiu. O tikli informacija, kad aš ne, patikrinti šitą prietaisą gali tik tai Vilniuje. Nu, jau ten jie papūs, kaip sakant. Gerai, tai ir tada, tai gerai, tai dar vienas tada dalyks. Radio stotis RS2. Sveiki. Sveiki. Sveiki, dar čia prisijungiau aš Egidijus su kolega Dovidu. Kalbėjot, jūs dabar esat radio stoties RS2 eteryje. Nesikeikit, bent lietuviškai. Spėja, su kuo kalbamės? Labai bloga kokybė, žinokit, vos girdžiu. Bandysim garsiau, kuo vardu jūs? Remigijau, ar susidurėt su tokiais vat, klientais, kad skambintų ir sakytų, jūsų alkotesteris blogai rodė, mane pagavo policija? Tai kaip patės. Aišku. Būna, ar ne? O sakykit, jūs prekiaujat tais alkotesteriais. Tai jie praktiškai yra, aš supratau, tie pigus tik pasižaidimui savęs tokiam pastikrimui ir jie tikslių duomenų tikrai neparodys, ar ne? Šitiems prietaisams, apie kurį mes kalbėjom, yra 20% paklaida leistina. Mhm. 20%. Yra sąlygos tokias, kad turi supūsti visą reikalingą kiekį oro. Turiu omeny, jį alkotesterį. Ta prasme, dar reikia mokytis ir juo naudotis tinkamai, ar ne? Be abejo. Jeigu ten jau busi prigėręs iki 2,5 promilių, tai ten gali ir nepataikyti pūst, ar ne? Be abejo, jūs galit pūst pro šalį, nesupūsti reikiamo kiekį, nesupūsti pakankamai, tai oro iš plaučių ir taip toliau. Mhm. O sakykit, dabar pas jūs atėjus į parduotuvę, jūs paaiškinat, kaip naudotis, tai jis parekomenduoja ten brangesnius alkotesterius? Mes visada rekomenduojam, sakykim, tokį aukso vidurį, tai reiškia, ką žmonės perka, ne tos alkotesteris, kurias naudoja policija. Mhm. Bet populiariausias prietaisas, kurie turi oras srauto matuoklį, kurie turi skaitliuką, indikatorių, kiek kartų jį pūsta. O alkotesteris apie 1,5 litrų, jis nieko to neturi. Mhm. O tai sakykit, gal kai ateina žmogus pirkti alkotesterį, gal jūs iš viso sakot, geriau negerkit ir nesėskit už vairo? Be abejo. Pigiausias variantas, pas mus yra netgi užrašyta. Vitrina yra užrašyta. Pigiau yra negerti. Žiūrėkit, dabar mes čia iš radijos stoties RS2 skambinam, bandom kantrybę įvairiausių žmonių ir mes už tai dar, žinokit, dovanojam ir prizus, jeigu žmogus mums nepadeda ragelio ir, ta prasme, išklauso mūsų įvairiausių situacijų. Norim jūs pasveikinti, jog jums atitenka pizzerijos Snack City įsteigtas prizas, tai yra pizza. Už kantrybę. Tai labai ačiū. Jo, ir dabar turit galimybę tiesioginėm eterį pasireklamuoti savo įmonę, kuo jūs užsiimat, ką gali pas jūs žmonės įsigyti, tuo labiau kalėdos, gal kažkas sugalvos alkotesterį padovanot kažkam. Jo, galim. Prašau. Mūsų įmonė Šiauliuose Brooklyn'e, prekybos centre Brooklyn'e, prekiauja autoaksesuarų parduotuvė. Tai reiškia, ne automobilių dalis, bet įvairiausi prietaisai, įrangai ir taip toliau, kuri reikalinga automobilistams ir automobiliams. Tame tarpe ir alkotesteriai. Mhm, o kas ta... Alkotesteriams visą gruodžio mėnesį alkotesteriams visiems absoliučiai 15% nuolaida. O jeigu mokas kalbėti ir derėtis, tai bus ir didesnė. Taigi štai vat, jeigu atėjęs žmogus sakys per RS2, girdėjau pokalbį ir noriu 25%, galim?
Supratau, na, žodį jūs išleidot, žinokit, tai vat jeigu ateis dabar žmogus, taip, tai vat jau reikės. O dar iš... Jeigu sutiks noro, tai jūsų radijos stotį tikrai sutiks. Gerai, labai gerai. Šaunu. O dar sakėt aksesuarų, tai kokių dar ten galima įsigyti, ko pas jūs? Kilimėliai, ratlankių gobtai, viduje automobilio įvairį rangą, navigacijos, parkavimo sistemos, alkotesteriai, lemputės... Visos įvairiausios, kokias tik įmano būtų automobilyje. Mhm, ir čia mačiau, vakar vienas pravažiavo su ratai šviečiančiais, tai galima tokių lempučių nusipirkti? Šviečiančių ratų neturim. Ne, jis lemputės buvo tokias prisilipdęs prie ratlankių. Gali būti. Galima pas jūs tokių lempučių, ar ne, įsigyti? Tai lempučių turim visokiausių, diodinių, halogeninių, ksenoninių ir taip toliau. Supratau. Galbūt kaip jas panaudoti ten. Jo, originaliau, ar ne? Kągi, nepadėkite dabar ragelio, mes jūsų nebeužlaikysim labai ilgai. Norim tik papasakot, kaip jums reikės pasiimti šį prizą. Ir linkim jums sėkmės prekyboj. Iki. Gerai, ačiū labai. Ačiū.